Labadiena, Aleksandrai. Labas, Elena. Sveiki. Malonu pristatyti mūsų žiūrovams Aleksandrą Abišalą, instituto bičiulį, vieną iš pirmųjų Lietuvos ministrų pirmininkų, sąjūdžio narį, taip pat nepriklausomybės akto signatarą, o šiuo metu vadybos konsultantą, 4 kart senelį. Ir pensininką, kaip pats Aleksandras juokauja. Aleksandrai, šiandien norime pakalbėti apie mūsų visų nueitą 30 metų laisvės kelią. Institutas buvo vienas iš pirmų nepriklausomų institucijų įsisteigusių kaip tik prieš 30 metų. Taigi, kaip jūs šiandien prisimenat tą savo laisvės troškimą, kuris vedė jūs tais keliais ir kaip jūs šiandien prisimenat tą savo jaunatvišką laisvės aistrą ir ar stipriai pasikeitė jūsų santykis su laisve ir kaip šiandien vertinat Lietuvos nueitą laisvės kelią? Turbūt reiktų dar pataisyti, Laisvosios rinkos institutas buvo ne tik tai turbūt pirmasis Lietuvoje nepriklausomas institutas, bet vienas iš pirmųjų Centriniai Rytų Europai. Ir jis įsteigęs beveik iškart po nepriklausomybės. Tai vienas dalykas, antras dalykas, kai sakot jaunystės azartą siekti laisvės, tai mes tada buvom labai suaugę. Labai ir man, kai dabar sako, kad 35 ar 38 ministras yra per jaunas būti, tai kažkaip keistai atrodo. Mes tada buvom tokie saugę subrendę ir tokie viską žinantis, kad atrodo dabar jau nelabai po to buvo kur ir progresuoti. Iš tikrųjų, turbūt verta dar vieną dalyką paminėti, kad pagal amžių ir vyriausybė ir sąjūdį prieš tai ir tarp labai aktyvių žmonių norėjusių padaryti kažką reikšmingo buvo įvairaus amžiaus žmonių. Ir pagal amžių patirtis mūsų buvo skirtinga, bet politinė patirtis visų vienoda. Ir nereto 30 mečio ta politinė patirtis buvo gerokai didesnė negu vyresnių žmonių, kurie nebuvo aktyviai įsijungę į sąjūdį ir tos politikos daryti nebandė. Tai aišku, situacija visiškai kitokia. Lyginti su dabar, kažin ar verta, bet turėjom unikalią išskirtinę galimybę bandyti iš kiaušinienės padaryti kiaušinį ir daugelį dalykų pradėti nuo balto lapo. Kaip dabar jau visiškai aišku, dažnai taisyti, ką nors jau padaryta, yra sunkiau negu statyti iš naujo. Tai va, ta prasme, daugelis ryčių mes turėjom galimybę pradėti nuo nulio. Apie ekonomiką to nepasakyčiau apskritai, nes kažkokia ekonomika buvo planinė, bet nu, kažkas buvo gaminama gerai, blogai, reikalingai, nereikalingai. Tai sakyčiau, net gal taip reikia formuluoti. Gamyba buvo, ekonomikos nebuvo. Būtent. Ir va ta ekonomika iš tikrųjų buvo galima pradėti nuo nulio, nors ta įaugusi ir į galvas, ir į kraują, ir į realybę gamyba vis dėlto gerokai trukdė tą ekonomiką daryti. O kitas dalykas, nu, tikrai niekas nežino. Buvo aiški patirtis, kaip padaryti iš kapitalizmo socializmą arba komunizmą, bet jokių patirčių, kaip grįžti atgal pasaulyje, nebuvo. Ir gal, sakykime, Lenkai truputį anksčiau pradėjo, bet dar irgi jokių patirčių, jokių mokslinių tyrimų ar kažko, kaip geriausia eiti, buvo neaišku. Ir todėl natūralu, kad iki bandymų klaidų kelių ir tų klaidų buvo ne tiek mažai. Bet aš manau, kad va tas azartas atgavus nepriklausomybę, kad dabar jau mes patys sprendžiam,
ir labai didelis noras grįžti į pasaulį ir elgtis kaip pasaulis. Ir žinoma, turtu pasivyti pasaulį buvo labai didelis ir dėl to tas entuziazmas atsipirko. Tai aš manau, kad mums dar čia neblogai pavyko, nes vat, jūsų dar jaunesnių žmonių grupė negu aš labai aktyviai veikia, bandydami ir sutvarkyti įstatymdavystę akcinių bendrovių srity ir vertybinių popierių srity ir socialiniai pensijų srity ir monetarinė politika, bankų infrastruktūra, priežiūra, nu žodžiu, iš visur reikėjo griebti, visur reikėjo kažką padaryti ir man atrodo, kad pasisekė. Jūsų ištara gamyba buvo, ekonomikos nebuvo, aš iškalčiau prie ekonomikos ministerijos įėjimo, nes tikrai tai labai svarbus priminimas, kad gamyba ir ekonomika nėra tą patus dalykai, o ekonomikos iš tiesų nebuvo, nes ji prasideda pirmiausia nuo laisvo žmogaus, ten, kur žmogus gali veikti prisimdamas atsakomybę. O atsakomybė ekonominė prasme taip pat yra ir privatinė nuosavybė, kad žmogus veikdamas prisimtų ir padarinius savo veikimo, neveikimo, kiekvieno savo pasirinkimo ir turbūt neatsitiktinai Gedimino Vagnoriaus vyriausybė taip greitai ir ištingai ėmėsi tos vadinamos čekinės privatizacijos, kai Lietuva turbūt vos keliais mėnesiais po Čekijos Respublikos pradėjo vykdyti masinį privatizavimą. Ir turbūt tai buvo svarbu ne tik dėl to, kad mes galėtume išgelbėti gamybą, nes tikrai ne jau nebegalėjo toliau egzistuoti ant tų planinių pagrindų, bet ir tam, kad kiekvienam žmogui suteiktume šansą įsilieti į tą naujos ekonomikos kūrimą. Man asmeniškai pripažinsiu, tai yra vienas iš brangesnių paaiškinimų, kodėl mes rinkomės būtent tokį privatizavimo kelią ir kad tai buvo galbūt neidealus, nes nėra idealių išėjimų iš socializmo, bet visgi tai buvo greitas ir pakankamai teisingas modelis, nes žmonėm buvo suteiktas šansas, buvo proga ir jie galėjo pasiimti atgal tai, kas buvo visų darbų sukurta. Ir Elena, čia galima, reiškia, žmogus kaip aš, kuris mėgsta pasiginčyti ir dažniausiai stoja į tolimesnę poziciją, žinai, kad geriau užsimot galėtum. Tai galima būtų sakyti, kas iš to, kad žmonėms atidavė galimybę, jeigu jie neturėjo nei įgūdžių, nei supratimo, nei nieko kito. Ir tą galimybę išvaistę, gal reikėjo eiti lėčiau, gal reikėjo eiti po truputį, gal reikėjo labiau akcentuoti užsienio investicijas, bet tai po visko labai lengva šnekėti. Taip, bet žmogus neišmoksta, kol nėra poreikio mokytis. Ir tikrai mes negalėjome įgyti įgūdžių, netapę tais savininkais ar neįtraukti į tą ekonomikos verpetą, nes laikas buvo toks, kai reikėjo mokytis praktikoje, o vadovėlių skaitimas vis dėlto nelabai daug padėjo tuo metu. Nors, prisimenant mūsų pastangas su vertybiniu popieriu rinkos ir biržos sukūrimu, mano labai prisimenu tą momentą, kai mes su grupelė entuziastų parengėm mūsų valstybei vertybinių popierių rinkos ir biržos teisinius pagrindus, būtent suprasdami, kad žmonės tapo akcininkais, bet realių teisų jie neturi, prekiauti akcijomis negalima, jokių atskleidimo taisyklių nėra, akcininkas gali būti nu, visiškai paliktas be jokių realių teisių. Tai mes ėmėmės tos iniciatyvos ir kaip tik jūsų vyriausybė, aš 92 metų Liepą pristačiau tos laikinus pagrindus, kurie ir buvo labai greitai patvirtinti ir mes turbūt vieni
pirmųjų, galbūt net pirmi Centrinėje Rytų Europoje įsteigėm legaliai veikiančią vertybinių popierių biržą ir vertybinių popierių komisiją. O kaip jums iš vyriausybės tuo metu atrodė tokios pastangos? Šiandien kartais klausiama apie nevyriausybinių organizacijų indėlį, jų teises, ar jie turi teisę dalyvauti, kuriant valstybę, ar ne. Ar pasiteisino jūsų akimis toks dalyvavimas? Aš dar truputį grįšiu atgal prie ekonomikos charakteristikų, laisvos ekonomikos charakteristikų, ar ne? Tai visi žino žodį kreditas, ar ne, bet ne visi žino, kad kreditas reiškia pasitikėjimą. Tai aš jau turbūt visus tos 30 metų karts nuo karto turėdamas progą bandau šnekėti apie pasitikėjimo trūkumą Lietuvoje. Dažniausiai vyriausybės ar atstovai valdžios kalba, kad trūksta žmonių pasitikėjimo vyriausybė. Tas taip. Ir vienas komponentas to pasitikėjimo sukūrimo yra geri valdžios darbai, natūralu, ar ne? Bet ir vis tiek to maža, antras, gal dar svarbesnis komponentas yra valdžios pasitikėjimas žmonėm visuomenė. Jeigu manim nepasitikė, aš negaliu jumis pasitikėti, ar ne? Tiesiog neišėjai. Tai ir man labai džiugu, kad vat, naujosios vyriausybės programoje 37 kartai parašyta žodis pasitikėjimas įvairiais linksniais. Ten nėra tiesiai pasakyta, kad dabar mes jau jumis pasitikėsim ne tai, kad žodžiais, bet atiduodami dalį visuomeninių darbų, nes šiaip tendencija buvo dėje, kuo daugiau pasiimti ir kuo daugiau žmonėms sakyti, kaip jie turi gyventi. Tai, bet šitas įsivaizdavimas mano buvo visada nuo pat pradžių, nes aš pats vysdavau į visokias visuomeninės iniciatyvas ir labai aiškiai matėsi, kada valdžia priima kažkokius patarimus, pagalba kažką nuoširdžiai ir sutinka, kad ne ji kažką darytų, o visuomenė pati, bet kuo toliau, to mažiau to pasitikėjimo, gal kad senstų, nežinau, bet atrodė, kad vis mažėjo. Tai tik tai galiu pakartoti, kad man atrodė tada, kad valdžia tiesiog negali, net jeigu ir labai norėtų apimti visko ir dėl to reikia skatinti tą visuomenės norą pasiimti pačiai darbus ir atsakomybės. Tai nelabai ką turiu prie to pridurti, tiesiog labai tikiuosi, kad kuo toliau, tuo labiau mūsų vyriausybės patikės, kad jos negali visko padaryti ir kad reikia pasitikėti visuomenė, struktūruota visuomenė, organizacijom ir piliečiais, savivalda beje taip pat, nes Lietuvoje savivalda nepasitikima visiškai gerai, tam yra pagrindo kažkokio, bet tą, ką jūs ir sakėte, jeigu žmogui netiduosi dalykų, su kuriais jie gali pradėti mokytis ir tą atsakomybę pajausti, tai iš vadovėlio to neišmoks. O pačiam ar buvo keista leisti nevyriausybinės organizacijos atstovui lipti į vyriausybės tribūną, pristatinėti dokumentus? Turbūt tai buvo vienas iš pirmųjų tokių atvejų Lietuvos istorijoje, nes nu, visgi tai tapo labai greitai oficialių dokumentų ir netgi apeinant Seimą vyriausybė ryžosi prisimti tą atsakomybę, suprasdama, kaip svarbu rinkai sukurti institucinius pagrindus, ir man pačiai teko ne kartą aiškinti žmonėm, kad čia mes kuriam laisvą rinką, čia mes nekuriam kažkokių reguliavimų, kad tos bazinės taisyklės yra žūtbūt reikalingos žmonėm. Kaip pačiam atrodo vat, iš tų laikų, ar tai buvo labai keista ar tikrai dėsninga? Aš turėjau daug didesnę patirtį būti kitoj pusėj, kitoj barikadų pusėj,
atstovauti visuomenę ir sąjūdžio metu, ir prieš tai, nes fizikų dienos buvo labai gera mokykla, beje, tokių dalykų, kai neprašai, kad dekanatas ką nors padarytų, o eini darai ir dar jiems sakai, ką reikia padaryti. Ir dažnai priimdavo apie sąjūdį jo nekalbant, kur tiesiog reikėjo eiti ir daryti, nelaukiant ir neklausiant. Tai visai netrodė keista, atrodo, kaip labai, labai natūralu, kad jeigu tik yra noro, pagalbos ir svarbiausia išmanimo, tai tas labai gerai. Ir tais laikais atrodė natūralu, kad privati nuosavybė yra būtina tam, kad Lietuva taptų realiai nepriklausoma ir klestinti šalis. Deja, šiandien vis dažniau tenka girdėti tokį nepasitikėjimą apskritai ir privatinę nuosavybę ir pačių žmogumi kaip privatininku. Atrodo, kad jeigu tu privatininku, tai yra mūsų būtų mažiau, daugiau būtų tik tai valstybinių kažkokių institucijų, tai gyvenimas būtų labiau klestintis, labiau tvarkingas. Iš kur ateina toks mentalitetas, ar mes kažkaip suklydome vykdydami reformas, ar čia kažkas tokio dar gilesnio iš žmogaus prigimties eina tas nepasitikėjimas vienas kitu galbūt? Mes nelabai esame įpratę istoriškai pasitikėti vienu kitu, aš čia vis bandau pasakyti, kad lietuviškai pilietis yra pilietis, ar ne? Angliškai, prancūziškai, vokiškai, net rusiškai pilietis yra miestietis, citizen, bürger. Miestietis nuo antikos ir nuo viduramžių yra laisvas žmogus. Skirtingai nuo valstiečio, nuo kaimiečio, kuris teisę neturėjo, ir skirtingai nuo aristokratijos, kuri turėjo turto, bet irgi privalėjo paklusti, prisiekti valdovui ir daryti tai, kas liepiama. Ir va tas va, lojalumas, įsakymų vykdymas buvo daug aukštesnė vertybė negu apsisprendimas. Tai taip semantiškai ir gaunasi, kad mes esam pilėnai, piliečiai, ne, labiau linkę paklust. Mes galim keikti valdžią, nes mes jos nerenkam, gaunam iš Dievo, bet nesam įpratę kaip civitas, kaip laisva visuomenė prisimti atsakomybę. Iš čia, man atrodo, dalis šito kyla labiau negu kitur, bet antra vertus yra visiškai natūralu. Įtikinti žmonės, rodyti jiem pavyzdį, jais pasitikėti, leisti jiem klysti yra daug sunkiau, negu aiškiai pasakyti, kaip tu turi gyventi. Tik tai istorija nekartą parodė, kad nors autoritarinis valdymas dažnai duoda greitų gerų pasiekmių ar ne, gerų rezultatų, bet ilgainiui visi autoritariniai režimai, tai yra pilėnų režimai, išsigimsta ir nėra vieno ar kelių lyderių, kurie galėtų visam gyvenimui daryti teisingus sprendimus. Ir ilgesnis, sunkesnis, bet galų gale efektyvesnis kelias yra pasitikėti ir bandyti lyderiauti, o nenurodinėti. Tai man atrodo, kad taip. Manau, kad žiūrint iš valdžios pusės, taip yra lengviau valdyti. Ir aišku, didelis išbandymas žmonėm, kurie išpažįsta laisvės viršenybę, kai jie patenka į valdžią ir turi susidurti su tom konkrečiom aplinkybėm, ypač kaip ir mūsų laikais sudėtingos krizinės aplinkybės. Ir aš prisimenu, jūs taip pat tapot ministrų pirmininku labai, labai tokių kritinių ir nelengvų laikų. Ir tikrai didžiulę pagarbą sukelia tai, kad sugebėjot atsilaikyti tam tikram spaudimui, kas galbūt tuo metu konservatoriam ir kainavo valdžią, bet kokie yra didžiausi
pavojai, pagundos galbūt žmogui, kuris patenka į valdžią ir nu, nėra praėjęs tam tikrų paruošiamųjų kursų, nėra įgyjęs tam tikros licencijos, kad jis gali valdyti. O čia labai sunku pasakyti, aš manau, kad priklauso labai stipriai ir nuo žmogaus, ir nuo aplinkybių. Ir aplinkybių turiu galvoje ir tų žmonių, kurie supa tą vieną konkretų žmogų, sako, kad didžiausias išbandymas yra valdžia. Aš gal nespėjau to pajusti per trumpai, tai valdžioj buvau, niekad nebesinorėjo grįžti tą valdžią, bet iš tikrųjų prisiversti galvoti, kad nebūtinai esi protingiausias ir nebūtinai darai vien tik teisingus sprendimus. Bet dar vienas dalykas, šnekant apie pasitikėjimą tą temą, tai yra lietuviškas klaidos netoleravimas. Ir jeigu tu bijai daryti klaidų, tai tada matytų bijai, kad ir kiti tas klaidas gali padaryti. Ir tada sakai, nu, geriau čia aš nuspręsiu, negu kažką padarys. Tai vat, aš ko gero gal nuo to ir pradėčiau, nuo tokio patarimo, leiskite klysti sau ir savo aplinkiniams. Svarbu, kad iš tų klaidų būtų mokomasi ir kad jos nebūtų tyčinės, sakyčiau. Kai tyčinės, tai jau ne klaidos, jau nusikaltimai. Ne? Tai matyt, kad taip. Yra pasitikėjimas ir pasitikėjimas savo jėgom taip pat. Tu negali atsigulti vakare ir galvoti, koks ir blogas, kaip mane pasisekė. Ne? Bet reikia svarbiausia pasitikėti ir kitais ir pripažinti, kad žmonės yra klystantis ir leisti tas klaidas daryti. O galbūt jūs atsimenat kažkokį momentą savo paties karjeroje, kai išgąsdino valdžia. Nebūtinai dabar atsakykit, kai vat, nu, iš tiesų patyrė tą valdžią kaip didžiulį pasikėsinimą į savo laisvę ir į galimybę būti nuoseklių, tvirtų ir panašiai. Jeigu turite tokį pavyzdį, papasakokit, arba galim palikti tai galbūt į pokalbio pabaigai. Aš nežinau, ar galima rasti kokį vieną konkretų pavyzdį, bet irgi esu kelis kartus sakęs, kodėl aš nebenorėjau likti politikoje. Tai dėl to, kad politika vis tik tai yra kompromisų menas ir tu gali turėti idėją ir kol jie peina ratu ir gauna pritarimą, pareina namo ir žiūri, kad čia visai ne ta idėja. Tai viena iš priežasčių, dėl ko man politikoje nesinorėjo likti, nes aš matyt vis dėlto esu autoritaras, nes man norisi, kad jeigu aš kažką sugalvojau ir tikiu, kad tai yra gerai, kad tai ir būtų daroma politikoje, taip neišeina. Tai aš labai, labai žaviuosi žmonėm, kurie sugeba išsaugoti, apginti savo idėjas, įtikinti kitus ir padaryti, net jeigu po to paaiškėja, kad tai galbūt buvo ir klaida. Vienas iš tokių pavyzdžių - Angela Merkel, pavyzdžiui, su savo imigracijos politika. Tai tokių dalykų, kad negali, kaip jūs sakot, pasijus savim, gal ne visai tai, gal tiesiog nesugebi apginti, išsaugoti, prastumti, jeigu norit savo idėjų. Ir tas buvo gana nuolat, nors antra vertus. Kadangi jau buvo paskelbti rinkimai, tai gal į vyriausybės veikimą nelabai Seimas žiūrėjo rimtai, bet mes, aš galiu dabar suklysti ant vieno kitų skaičių, bet man atrodo, kad iš maždaug 50 vyriausybės teikimų Seimui per tos 4 mėnesius mes pralaimėjom tik tai vieną. Tai negali sakyti, kad nesisekė, bet ir pačioj vyriausybėje ne viskas ten vienodai sklandžiai eidavas ir tas, kaip sakau, natūralu, bet man tas truputį sunkoka. Manau, kad
ta jūsų patirtis nekalba apie jūs kaip apie autoritarą, bet kiekvienam žmogui turbūt yra būdinga siekiant tikslo įsivertinti, ar aš sugebėjau jį pasiekti. Ir jums kaip fizikui turbūt tas per dažnas supratimas, kad pasiekiau visai ką kitą, negu siekiau, tai galbūt ir buvo priežastis to posūkio iš politikos. Tuo tarpu, kai daugeliu žmonių gal pats procesas tampa pakaitalu to tikslo. Taip yra ne tik politikoje, taip yra visose srityse. Žmogus gali pamėgti procesą, gali pamėgti tarpinius tikslus, tarpinius kažkokius tai laimėjimus, bet man atrodo, kad tas visgi nusiteikimas, dėl vardan ko didelio aš čia esu ir kaip man sekasi tai pasiekti, tai yra esminis dalykas. Mes institute kartais juokaujame, kad kadangi nesame politinėje valdžioje, esame tik kažkur šalia, tai per daugelį metų iš tiesų galimybės pasiekti tų tikslų yra kur kas geresnės negu patekusi valdžia kažkokiam trumpam laikotarpiui ir kaip dažnas politikas vis dėlto išeina iš ten gerokai nusivylęs. Ne, aš nenusivyliau atvirkščiai, aš sakyčiau, kad man va ta politinė patirtis, kompromisų ieškojimas ir siekis, žinot, sprendimus žmonės priima tada, kai jie padaro jos patys. Tai jeigu tu sugebi kažkokiu būdu paskatinti, pamotyvuoti žmonės apsispręsti ir jie padaro tą sprendimą, kuris tau atrodo reikalingas, tai yra pati geriausia versija, tai už tai aš va baigęs politinę karjerą 27 metus esu konsultantas, nes konsultanto darbas būtent toks. Aš savo komandai visada sakydavau, geriausias pagyrimas iš kliento yra tas, kai jis pasako, už ką aš jums pinigus mokėjau, jeigu pats viską padariau. Aleksandrai, prieš tapdamas ministrų pirmininku, jūs buvote turbūt unikalių Lietuvoje ministrų be portfelio. Gal prisimenat, kokios buvo ministro be portfelio pareigos ir galbūt ir dabar, kai tiek daug mes mastome apie tai, kaip suvienyti vyriausybės veiklą, kad ministerijos nesiektų kiekvieną savo tikslų, kad būtų tas kryptingas judėjimas link kažkokių visuotinai pripažįstamų prioritetų. Galbūt tokia pareigybė būtų pateisinama? Kokia jūsų patirtis? Mano pareigos nebuvo tokios ten vienyti ministro ar kažką, tai šiaip ministro be portfelio pareigos dažniau yra parlamentinėse valstybėse, grinose parlamentinėse valstybėse, Jungtiniai karalystai, pavyzdžiui, ne, kur tiesiog, kur pati vyriausybė yra, sakykime taip, daugumos valdyba ir tada premjeras pasiima į savo komandą žmonės, kurie tiesiog dalyvauja priimant sprendimus. Nebūtinai turi konkrečią atsakomybę. Mano situacija buvo kitokia, aš turėjau kelis portfelius, tik tai neturėjau ministerijos. Nei vienos. Kitaip sakant, man reikėjo prižiūrėti ar pabandyti formuoti vyriausybės politikas rytise, kuriuose nebuvo ministerijų. Tai buvo informacinės sistemos, kurios visiškai nuo balto pavarėjo, kad nepavyko Lietuvos 2000 projekto užbaigti iki galo. Kažkas iš to išėjo, bet ne tiek, kiek norėjusi, vienas iš pavyzdžių. Kitas dalykas buvo mokslas ir aukštosios studijos, kur mes gal truputį klaidingai buvom nusprendę, kad universiteto akademinis savarankiškumas yra praktiškai beribis, ne? Ir trečias dalykas buvo derybos su Rusija nuo vyriausybės. Tai tokių, kadangi ministerijų nebuvo, tai man teko dirbti su tom sritim. O ką jūs patartumėt šiandieniniai vyriausybei, galvojant apie tai, kad mūsų gyvenimas yra suvaržytas biurokratijos ir, atsiprašau, pati biurokratija taip pat yra supančiota vis labiau išsikerojančių taisyklių, reguliavimų, įstatymų, turbūt nėra tokios srities, kuriai Lietuvoje neegzistuotų įstatymo ar poįstatyminio akto.
ar įmanoma kažkaip apsivalyti. Mes turėjome svajonę prieš Lietuvos stojimą į Europos Sąjungą, kad štai dabar Europos Sąjunga privers mus atsisakyti visų besidubliuojančių funkcijų, kad mūsų valstybės institucijos taps skaidrios, tikslingos, jų funkcijos bus aiškios. Dabar jau situacija yra gerokai užleista, bet visgi Ingridos Šimonytės vyriausybė kelia tokią vėliavą. Nuo ko jiem reikėtų pradėti? Nu, kas gal pasakytų, kad išstoti iš Europos Sąjungos pirmiausia. Nes Europos Sąjunga... Išstoti iš Europos Sąjungos, nes Europos Sąjunga irgi daug reguliavimų mums uždeda. Bet aš jau žinoma juokauju. Mes daug tokių vilčių turėjom ir stodami jo į OECD, kur įstojom labai vėlai. Ir matyt dėl tų dalykų, kad nebuvom pasiruošę tvarkyti reguliavimų protingai, nes jūs pati sakėt, reguliavimai reikalingi, negali sakyti, kad galima, kad įmanoma visiška anarchija, ar ne? Tai aš manau, kad viešojo valdymo sutvarkymas apskritai, ne tik tai biurokratijos mažinimas, nes vat, aš manau, kad Kubilius turėjo tą gražią iniciatyvą biurokratijos saulėlydžio, ar ne, bet jau vien pavadinimas susiaurina apimti. Apskritai, geras viešasis administravimas yra labai svarbus komponentas siekiant apskritai visuomenės gerovės, ne tik tai ekonominio klestėjimo. Kai kas sako, kad tai yra viena iš trijų komponenčių – inovacijos, investicijos ir institucijos. Tai gerų institucijų labai reikia, mes galim papavydėti kokiems švedam, kurių tikrai neblogos institucijos arba airiams. Tai čia turbūt du kertiniai dalykai, nuo kurių reikėtų pradėti, tai yra valstybės tarnybos įstatymas, kurį reikia keisti iš esmės ir pačią valstybės tarnybą reikia keisti iš esmės. O kitas dalykas, vėl tų pačių airių pavyzdžių, būtų gerai, kad ministerijos užsiimtų tik politikos formavimu, bet ne projektų vykdymu ir pinigų skirstymu. Ta turėtų daryti konkrečios agentūros, kiek jų reikėtų kitas klausimas, čia galima apsvarstyti viską į vieną vietą sudėti, irgi negalima, bet atskirti politikos formavimą ir įgyvendinimą execution ir jį labai stipriai akcentuoti, labai svarbu, mes turim daug, labai daug, gal 300 valstybinių strategijų, bet praktiškai ne viena neveikia, nes mažai dėmesio kreipiama į įgyvendinimą, execution. Tai va, tie du dalykai yra ten jų ir daugiau žinoma, bet čia jas, ką čia patarsiu, tiesiog labai, labai norėtųsi, kad šituo būtų užsiimta, nes vat, Kubiliaus vyriausybė su derama pagarba kolegai fizikui iššvaistė krizę prieš 10 metų ir nepasinaudojo progą iš esmės tą viešąjį valdymą pakeisti. Aš turėčiau apginti Andrių Kubilių, bet ne prieš 10 metų buvusio, o prieš 21 metus, nes mes kartu kaip tik ir pradėjom Saulėlydžio iniciatyvą ir aišku, jos tikslas nebuvo padaryti Saulėlydį visoms viešosioms paslaugoms ir institucijoms, bet padaryti Saulėlydį biurokratizmui. Ir čia naudojomės Amerikos patirtimi, kur buvo taip pat žymios Sunset Commissions, kurių tikslas buvo revizuoti funkcijas, išsigryninti, kogi mum reikia, mum kaip bendruomeniai, ar ta paslauga gali būti suteikta privačių subjektų, ar kažkokios koncesijos pavidalų, jeigu yra išimtinai valstybės pareiga, tai vėlgi užtikrinti, kad nebūtų dubliavimosi, kad būtų aiškus atlyginimas už tikslo pasiekimą, o ne už procesų vykdymą. Taigi, tokius tikslus mes kėlėme ir ta veikla mūsų išjudinta tikrai buvo sėkminga, sutrukdė vėlgi artėjantis rinkimai, nes reikėjo ne tik priimti sprendimus ir juos įgyvendinti.
Ir tuo metu jau aparačikai, jausdami, kad tuoj po rinkimų gali būti kiti vėjai, šiek tiek priešinosi tom pastangom. Bet ką jūs kalbate apie... Elena, prieš 20 metų, ką jūs minit, mes tokios geros krizės kaip 9-11 neturėjom. Ir ten tikrai buvo ko gero sunkiau, nes, nu, žinot, kad rimtoms reformoms reikia politinės valios ir geros krizės. Bet ta 9-11 metų krizė tikrai buvo šansas ir tikrai buvo galima daryti. Gaila, kad irgi matyti neužteko jėgų laiko. Ir čia tada vėl kyla tas pats klausimas, ar neišvaistysim ir šitos krizės. Nes dabar krizę taip pat turim labai gerą. Ne? Nu, aš čia ironizuoju, žinoma, gal žmonės supyks, kas čia gero iš krizės, bet tai yra tikrai situacija, kur aplinka yra paslankesnė ir mažiau besipriešinanti. Tai nu, labai, labai norėtųsi tikėti, kad gal šitą vyriausybę padarys. Niekad ne viena vyriausybė nepadarys visko iki galo, tas aišku, bet bent padėti kažkokius pagrindus pajudėti priekį ir vėl grįžtant prie vyriausybės programos, man patinka, kad jie dedasi tikslus tolimesnius negu kadencijai. Kitaip sakant, parodoma, kad mes dabar judėsim į tą kryptį ir nors tikrai neužteks laiko padaryti viską, bet tikimės, kad traukinys atsistos ant tų bėgių, kurio važiuos ten, kur reikia. Iš tiesų, šios krizės skirtumas nuo 9 metų krizės yra tai, kad dabar mes turime eurą, o tuomet turėjome litą, kurio tvirtumą turėjome saugoti pagal lito patikimumo įstatymą. Ir todėl, aišku, susitraukimas ekonomikos ir šiek tiek valstybės sektoriaus buvo kur kas reikšmingesnis. Ir turbūt čia yra begalinis ginčas tarptų, kurie mano, kad įmanoma sutvarkyti valstybės tarnybą ir valstybės institucijas be stokos spaudimo, be kažkokių išteklių susitraukimo. Ašgi iš savo patirties matau, kad turbūt kol neatsiranda tas spaudimas, tol tas optimizavimas neįvyksta. Taip jau žmogus yra sutvertas, kad tam tikros ribos mus verčia optimizuoti. Mes tik tada randame sprendimus, kai neturime kitos išeities. Ir dėl to, aišku, norėtųsi tikėtis, kad šita krizė nebus išvaistyta. Na, yra žinomas posakis, kad norint sumažinti biurokratų skaičių, reikia tiesiog fiziškai paimti kėdes. Ir kur jas išnešti? Kur nors toliau, kad negalėtų parsinešti atgal. Arba mažint patalpų plotą. Tai čia truputį pajokavimas, bet iš tiesų. Dar vienas elementas šitos krizės, gal tai bus, gal ne, bet lyg ir pradeda jaustis bent tos aktyviosios visuomenės dalies konsolidavimas, susitelkimas, nusiteikimas dirbti kartu ir galbūt atsiranda požiūris, kad valdžia, vyriausybė, Seimas yra ne vien blogybė, bet ir tie lyderiai geresni, blogesni, mūsų atspindys visuomenės ir visa kita, visa tai žinoma, su kuriais kartu galima kažką padaryti naudingą. Ir laimėti taip, kaip laimėjom prieš 30 metų sausio 13. Tai galbūt čia šansas. Antras dalykas yra labai didelis klausimas, nes nu, kai kas sako, kad vadovai turi bent 20% savo laiko pastangų skirti ateičiai. Ne dabarčiai suvaldyti, bet ateičiai. Tai čia nesenai tokia diskusija turėjom keliese, ar verta galvoti, ką pastatysi, kai namas dar tebe dega ir dar gaisras neužgesintas. Tai vis dėlto išvada buvo, kad ne tik tai galima, bet ir privaloma. Tai tikėtina, bent sakau, iš žodžių ir tiek kažkiek tos žmonės pažįsti, tikėtina, kad jie
sugebės prisiversti, nesulysti vieni dabartį, kas yra labai svarbu. Iš kitos pandemijos suvaldymas, ekonomikos suvaldymas tokiam aplinkybėm, kasdieniniai darbai yra labai svarbus. Bet vis tiek reikia kažkokiu būdu išspausti galvojimą apie ateitį. Nu, ir, sakykime, ateities komiteto įsteigimas Seime yra vienas iš požymių. Labai sunku pasakyti, kaip jiems seksis dirbti, kaip jie susiformuos savo užduotis, kaip jie įsivaizduos savo vietą bendroje ekosistemoje galvojimo apie ateitį, ką va ir jūsų institutas daro nuolat, ar ne. Tai priklausys, ar mes kaip kokie Suomiai, kurie jau turbūt irgi beveik 30 metų tą daro, sugebėsim skirti laiko tam ateities formavimui, nes ateitis ateina bet kuriuo atveju, bet ateina į tokią, kokią tu ją sugebi susikurti. Iš tiesų, o kokią ateitį prognozuotumėt ar palinkėtumėt Laisvosios rinkos institutui ir mūsų daugybei mūsų bičiulių, nes iš tiesų, kai pradedi skaičiuoti nuo instituto įsteigimo, kiek žmonių perėjo per tuos mūšius, per tuos kūrimo pozityviosius tos mūšius drauge su mumis, tai yra labai, labai gražus būrys. Ką mums svajoti, gerbiamas Aleksandrai? Na, svajoti labai geras žodis. Konsultantas pasakytų daryti įžvalgas, nes jau šiais laikais 5, 6, 7, 8 dešimtmečio praeito amžiaus strateginis valdymas ir strateginis planavimas nelabai beveikia. Tai vat, kaip jūs sakot, svajoti arba išvelgti, ar numatyti scenarijus, ar skanuot horizontą, ieškot lietuviškai sakant trendų pasaulinių ir vietinių. Manyčiau, kad čia svarbiausias jūsų tikslas ir aš dar kartą pasikartosiu, labai tikiuosi, kad jūs čia gal jau dabar nebeliksit vieniši, nes kol kas esat vieniši. Iš esmės, tegu neįsižeidžia kiti, kurie irgi kažkokius elementus daro to paties. Tai išlikti nepriklausomim, žinoma, kas nėra lengva ir skirtingai nuo žmogaus organizacijos gali jaunėti. Nebūtinai amžių, bet būtinai tuo svajojimu ir galvojimu, kad nuo manęs pasaulis priklauso. Ačiū. Mes iš tiesų, mąstydami apie mūsų sėkmės paslaptį, kartą suformulavome, kad mes tiesiog elgiamės kaip šeimininkai ir prisimam tą atsakomybę už Lietuvą, einame, siūlome, kūrėme ir tikrai va, tas prisimta atsakomybė, jinai tikrai yra vaisinga. Ačiū Jums, tai buvo Aleksandras Abišala ir mūsų pokalbiai apie laisvę. Ačiū, Lena. Sėkmės.